Labas, aš Irma ir šiandieną tiek žinių apie parlamento 100-dienį, karantininę kantrybę, naujienas vežėjams ir užsidegusį Boeingą. Nors 100 yra tik skaičius, Lietuvoje įprasta naujojo Seimo darbą pradėti rimčiau vertinti tik po 100 dienų. Maždaug tiek laiko reikia, kad parlamentarai įsivažiuotų. Kaip sekėsi jiems tai daryti? Pirmasis siurprizas mūsų laukia vos pasiskirsčius kėdės Seimo salėje. Liberalas Kęstutis Glaveckas pasipiktino nauja sėdėjimo tvarka ir pasitraukė iš valdančiųjų į mišrią grupę. Neva jo vieta kėlė didžiausią grėsmę pasigauti koronavirusą. Antrasis siurprizas buvo gerokai nemalonesnis. Seimo pirmininkiai renkantis pavaduotojus tarp pretendentų nebuvo nei vieno valstiečio. Tai užsiutino Karbauskį. Mes nesusitaikom su tuo, kad mums kaip šunims būtų mėtomi kaulai, mes nesam šunauja. Ir nors vėliau Čmilytė visgi pasiėmė į valdybą valstietį Joną Jarutį, žala jau buvo padaryta. Karbauskis papyko ir Seimą paliko. Dar vienas siurprizas - Antanas Guoga, pareiškęs, kad irgi ketina padėti mandatą. Pradžioje atrodė, kad dėl konflikto su darbo partijos lyderiu Viktoru Uspaskichu, bet vėliau paaiškėjo, kad dėl grįžimo į verslą. Kadangi jis pradėjo vadovauti Cyberpunk Holdings dar būdamas seimūnu, jam gresia apkalta, bet tai smulkmena. Daug blogiau, kad į Seimą vietoje Guogos grįžta Dovydo Pancerovo bičiulis Artūras Skardžius. Seime neapsieita ir be įtariamųjų. Generalinio prokuroro Evaldo Pašilio prašymų Seimas panaikino Petro Gražulio ir darbiečio Vytauto Gapšio teisinės neliečiamybės. Petras kaltinamas, kad neteisėtai tvarkė koldūnų bendrovės Judex problemas, kai Rusijos pareigūnai gaminiuose aptiko listerijos bakterijų, o Gapšys iš MG Baltic viceprezidento Raimundo Kurlianskio įtariamas paėmęs daugiau nei 27 000 eurų kyšį. O aš esu kaltinamas savęs pačios, kad nesuprantu, kokiu būdu mes vis dar išrenkam tokius ir dirbti mūsų vardu. Šaršalo buvo ir Seimo komitetuose. Daugiau kaip 700 kultūrininkų kreipėsi į Seimą reikalaudami pašalinti Gražulį ir vėl iš kultūros komiteto. Petras sakė, kad jis nekoks kamuolys, kad jis spardytų ir pats nesitrauks. Ne mano problema, jie mane pasiūlė šitam komitete, tai šitam ir būsiu, jeigu norės Seimo nutarimų, tegu išmeta. Net 365 000 internetinių parašų bandyta nesėkmingai versti ir Tomą Vytautą Raskevičių. Žmonės buvo nepatenkinti, kad jis homoseksualus ir kad nepakankamai kritikuoja karantino suvaržymus. Štai čia yra tokios papkės surinktos su parašais. Jų yra štai visa krūva ant stalo. Taip, čia yra humoristas Orlauskas. Ha. Dėl komentaro apie holokaustą, kuriame kalbėjo apie žydų kolaboravimą su nacių ir sovietų režimais, iš Seimo Laisvės kovų ir valstybinės istorinės atminties komisijos pirmininko pareigų pasitraukė konservatorius Valdas Rakutis. Ir žinoma, Seimui dėl pandemijos teko pradėti nuotolinį darbą. Beveik visiems parlamentarams prisijungti pavyko neblogai. Vienintelis Petras Gražulis turėjo techninių problemų su kamera, tačiau jam padėjo paslaugus pusnuogis jaunuolis. Palauk, manęs negirdit? Alio. Atsiprašau labai, kas čia kalba? Aš čia Gražulis. Po 100 dienų valdantieji Seime vis dar turi daugumą, tiesa labai trapę, 73 parlamentarus iš 141. Kodėl jį trapi? Nes dauguma užtikrinama vos 2 narių. Remigijus Žemaitaitis net prakalbo apie paslaptinguosius 5 nepatenkintuosius, svarstančius pasitraukti į opoziciją. O kaip Seimo 100 dienų vertinate jūs? Parašykit komentaruose, okei, ne okei, ką keisti? Atrodo, ką tik pradėjome lipti iš karantino ir bats, nekokios žinios. Anot statistikos departamento panašu, kad Lietuva įžengė į 3 bangą. Savo Facebook paskyroje departamentas teigia, naujų paros atvejų skaičius nebemažėja, o teigiamų tyrimų procentas auga. Ir tai vyksta jau savaitę. Tačiau už 3 bangos susikabino ne visi. Vilniaus universiteto medicinos fakulteto profesorius Vytautas Usonis portalui lrt.lt komentavo, kad tai tik pavadinimas, nes pandemija Lietuvoje nei akimirkai nebuvo sustojusi nuo pat praėjusių metų kovo, kai buvo užfiksuotas pirmasis atvejis. Profesorius teigimu, kad suprastume, kas vyksta, reikia įvertinti priežastis, kodėl naujų atvejų skaičiaus kritimas sustojo. Apie tai kalba ir patariamosios tarybos narys, Euromonitor International duomenų mokslininkas Vaidotas Zemlys Balevičius. Pasak mokslininko pastebimas susirgimų kilimas, tačiau kaip ir kodėl dar neaišku. Taip pat, kad tai yra ženklas, jog reikia imtis tikslingų veiksmų. O vyriausioji Lietuvos epidemiologė Loreta Ašoklienė teigia, kad pastebimas žmonių mobilumo didėjimas. Aš pridėčiau, kad ir atsakingumo mažėjimas. Vis tik tai per praeitą savaitę mobilumas gyventojų iš tiesų jisai išaugo ir jisai praktiškai grįžo į tą tokį prieš karantininį laikotarpį, kas labiausiai iš tiesų ir neramina. Tačiau specialistė termino 3 banga naudoti neskuba.
Na, iš tiesų, apie trečią bangą turbūt kalbėti yra ankstoka. Tai, ką pasakiau, kad yra signalų, blogų signalų. Lietuvos sveikatos mokslų universiteto visuomenės sveikatos fakulteto dekanė Ramunė Kalėdienė optimistiškai sako, kad trečioji banga dar neprasidėjo, tačiau į būsimus laisvinimus žiūrėti reikėtų jau atsargiau. Apie trečią bangą jos manymų signalizuos žymus efektyviojo R rodiklio augimas. Primenu, kad jeigu R rodiklis yra žemiau vieneto, tai reiškia, kad pandemijos mastas mažėja. Jeigu jis kyla arba yra virš vieneto, virusas šalyje plinta taip, kaip tik jam norisi. Statistikos departamento išvadas pakomentavo ir eksministras Aurelijus Veryga. Jisai sako, jog atvejų skaičius mažėjimo sustojimą per drąsu vadinti trečiąją bangą. Tokio pokyčio epidemiologinėje situacijoje jis nesieja su karantino atlaisvinimo pradžia. Anot Seimo nario, tai labiau žmonių nuovargio padarinys. Aš net neklausiu jūsų, ar pavargot nuo karantino. Tiesiog palinkėsiu kantrybės. Dalis darbuotojų gal jau gali pasidžiaugti šiokiais tokiais karantino apribojimo atlaisvinimais, o kitiems karantinas tik griežtėja. Nuo šiandien, siekiant sumažinti koronaviruso plitimo riziką, į Lietuvą atvykstantiems vežėjams įsigaliojo reikalavimas saviizoliuotis. Jūs tikriausiai klausite, o jie neturėjo to daryti seniau? Atsakau, tai daryti jiems buvo rekomenduojama, bet neprivaloma. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys nusprendė, kad izoliacija jiems bus privaloma nuo atvykimo į Lietuvą iki išvykimo iš šios teritorijos dienos, tačiau neilgiau kaip 10 dienų. Išimtis taikoma tik tuomet, kai vežėjai tik pristato krovinį arba atvyksta jo pasiimti, bet Lietuvoje nepasilieka. Arba kai per šalį vyksta tranzitu. Ministras taip pat įpareigoja vežėjų įmonių vadovus patikrinti, ar iš tarptautinių reisų sugrįžę ar atvykę vairuotojai užpildė Nacionalinio visuomenės sveikatos centro puslapyje esančią elektroninę anketą ir pareikalavus NVSC pateikti reikiamą informaciją specialistams. Lietuvos nacionalinė vežėjų automobiliais asociacija Linava teigia, kad sulaukė daugybę skambučių ir žinučių iš darbuotojų su prašymais pristatyti šios pokyčius ir paaiškinti, kodėl izoliacijos tvarka griežtinama būtent dabar, kai sergamumas koronavirusu krenta. Vyriausioji sveikatos apsaugos ministerijos patarėja Rasa Kiudytė bandė paaiškinti. Deja, nuo tam tikros dienos vėl turime didėjantį skaičių sergamumo ir jeigu palyginus, pavyzdžiui, 18 dieną Lietuvoje turėjom jau 238 atvejus. Gerai, šitą mes paaiškiname jau pranešdami naujieną. Kokios kitos priežastys? Nedžiugina dar ir todėl, kad iš tikrųjų šiuo metu labai plinta mutacijos. Kai kurių vežėjų teigimu, tai gali nešti chaoso, nes duodama per mažai laiko pasiruošti pokyčiams. O aš manau, kad kur kas daugiau chaoso įneštų vairuotojo organizme į Lietuvą atvežta nauja koronaviruso atmaina, bet čia tik mano nuomonė. JAV oro linijų bendrovės United Airlines keleiviai šeštadienį skrydžio metu per langą pamatė tai, ko tikrai nenorėtų pamatyti joks lėktuvo keleivis – atvirą ugnim liepsnojantį variklį. Lėktuvas Boeing 777-200 skrydžio iš Denverio į Honolulu metu patyrė variklio gedimą. Nuo variklio nukritus gaubtui pradėjo vibruoti sparnas ir byrėti detalės, kurios pažiūrėjo ant gyvenamųjų namų. Tada lėktuvas apsisuko ir grįžo ten, iš kur pakilo. Nusileidimo Denverio oro uoste metu nei 231 keleivis, nei 10 įgulos narių nenukentėjo. Va, tokius plojimus po nusileidimo aš pateisinu. Po šio incidento JAV Federalinės aviacijos administracija liepia papildomai patikrinti dalį šios rūšies keleivinių lainerių, o į konkrečiai variklių turbinų mentes, kad jos nesprogtų. Spėjama, kad dėl to kurį laiką jų nematysime ore, o JAV ir Japonijoje jau sustabdė skrydžius Boeing 777. Kai kurie keleiviai sakė, kad nors ir buvo baisu, ateityje vis tiek skraidys. Ir aš spėju, kad šansas šitam pasikartoti yra menkesnis negu tam vilniečiui, kuris laimėjo 13 milijonų auksų puodą. Šiaip nors nežinau, žodžiu gerai, kad lėktuvai tikrinami. Blitz naujienos. ES diplomatai iš principo sutarė dėl naujų sankcijų Rusijai įvedimo. Jos būtų įvedamos dėl Aleksejaus Navalnio įkalinimo ir bandymo nužudyti. Kremlius yra grasinęs, kad jeigu bus įvestos naujos sankcijos, jie nutrauks santykius su ES. 100-tūkstantinė minia, nepaisydama Mianmaro kariuomenės grasinimų kalėjimo, susirinko į protestą prieš karinį perversmą šalyje. Vakar protestuodami užsidarė beveik visi verslai. Vilniaus apylinkės prokuratūra pirmadienį pranešė atsisakiusi pradėti ikiteisminį tyrimą dėl Seimo nario Valdo Rakučio publikacijoje išsakytų teiginių susijusių su holokaustu. Vilniaus apygardos teismas kol kas nenagrinės Rusijos atlikėjo Filipo Kirkorovo skundo dėl leidimo atvykti į Lietuvą. Teismo teigimu, Kirkorovo skundas yra nemotyvuotas, nes migracijos departamentas dar nepateikė savo paaiškinimų dėl priimto sprendimo. BBC dokumentinėme filme atskleidžiama, kad Donaldas Trumpas 2019 metais po susitikimo su Šiaurės Korėjos lyderiu pasisiūlė jį namo parskraidinti Amerikos prezidento lėktuvu Air Force One. Pasak buvusio Trumpo patarėjo, šis prezidento pasiūlymas šokiravo visą komandą.
Jums gali pasirodyti, kad šitas padaras kasosi nugarą, tačiau iš tikrųjų jis pasižiūrėjo į kalendorių ir jau pradėjo ruoštis paplūdimio sezonui. Ačiū, kad žiūrėjot, sutiksim rytoj, o šiandieną tiek žinių.